Labas, aš Gabija, Baltijos technologijų instituto skaitmeninio dizaino praktikos mentorė. Kas yra mentorius pas mus komandoje, tai ta tarpinė grandis, kuri jungia įstaigą ir studentą. Esu tas žmogus, kuris išklausys jūsų problemas, kuris jums patars, kuris jums padės, kuris bus jūsų draugas ir jūsų moralinis suportas viso kurso metu. Mes dažniausiai susitinkam praktikos užsiėmimų metu, kai jūs ateinate pas mane su kažkokiu klausimu, su problema, su rūpesčiu, galbūt nerimaujate. Ir mes turime dažniausiai 4 pobūdžių susitikimus. Pirmasis tai yra stand-upas, kada aš tiesiog klausausi jūsų, jūs pasakojat, kaip praėjo jūsų diena, kaip jums sekasi kursuose, kokie yra jūsų įspūdžiai, kas jums patinka, kas jums nepatinka, dalinamės naujomis idėjomis, naujomis fantazijomis, tiesiog dalinamės įspūdžiais. Antrasis mūsų susitikimas dažniausiai tai būna workshopas. Workshopas tai ta diena, kai mes susitinkame ir mes mokomės dirbti su programa, kai jūs tiesiog turite kažkokių problemų, neaiškumų, nesuprantate, kaip veikia vienas ar kitas įrankis ir mes bandom testuoti, žiūrimės, kaip jisai veikia, praktikuojam ranką, miklinamės. Taip pat turime susitikimus tokius kaip ir workshopus, bet tuo pačiu ne visai. Ne visai jie į temą, bet susitinkame ir kalbam apie įdomius dalykus, apie naujoves grafinio dizaino pasaulyje, web dizaino pasaulyje, apie naujoves aplamai informacinių technologijų pasaulyje, dirbtinis intelektas, visi tie dalykai ateina į valdžią ir juos reikia mokėti, juos reikia valdyti, juos reikia suprasti ir būtent mūsų susitikimų metu mes tai bandom padaryti kartu. Ir galiausiai susitikimai grupėmis. Tai grupinio susitikimų metu mes mokomės būti ne individualistai. Mes mokomės dirbti komandoje, mes mokomės išgirsti kritiką, mes mokomės priimti kritiką. Mes mokomės tartis, derinti, girdėti kitų nuomonės, į jas įsiklausyti. Dažnai mes tai nuvertinam ir galvojam, kad mes suprantam, mes mokam ir mums to užtenka. Ne, mums to neužtenka ir mes turim mokėti dirbti komandai. Nesvarbu, ar jūs freelancinsit, ar jūs dirbsite pagal darbo sutartį, visiškai nesvarbu, kito nuomonę išgirsti, suprasti yra tiesiog būtina. Ir mes tai mokomės susiskirstyti grupėmis ir daryti užduotis kartu taikyti įvairius dizaino sprendimus. Taigi, aš labai tikiuosi, kad vieną dieną tu pasirinksi šį kelią, pasirinksi atvesti naują gyvenimo lapą savo karjeroje, savo gyvenimą, nuspręsi ateiti pas mus ir aš ir tu mes susipažinsime ir turėsime geriausios pusę metų, garantuoju, tavo profesinėme kelyje, nes tu įsikvėpsi, tu pamatysi tikrai ko nematęs ir susirasi naują draugę, mažiausiai. Tad kviečiu dar kartą prisijungti prie mūsų, susipažink su mūsų komanda, atvyk į mūsų nerealią bito atmosferą, įsikvėpk, pajausk kūrybinį entuziazmą ir susirask naujų draugų, kurie taip pat nusprendė pakeisti savo gyvenimą. Iki.